Tai aš praeitą kartą išmokau, pavyzdžiui, svajoklę, ne, dainą. Aš pagal natas, pagal dainos žodžius ir akordus žinau, kad reikia pirmo akordo man braukti ant jo, ant skiemo jo, antrą akordą braukiu ant žodžius tavo ir trečią akordą ant skrėjantį. Atrodo taip, ne, jo, tavo skrėjantį. Tai aš dainuosiu dainą. O svajoklė, mano mielas svajoklė. Tai no. Ne tavo, tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė, tai tik skrėjantis. Taip, tai tu labai puikiai prisimeni, kad ar ne, reikia atkreipti ne tik tai akordus, kad jie parašyti virš žodžių, bet virš kokios skiemens. Ir jeigu tiksliai padaryt, turi tiksliai būti virš tos skiemens. Aišku, tai lietuviškam internete retai pasitaiko. Bet kartais klaidom būna tenai. Jo, nes, nu matai, eilutė daug simbolių, o akordas vienas. Ir dažnai, kai net aš, pavyzdžiui, kelčiau dainas, tai turbūt pasitraukti. Žodžiu, reikia gerą valensos, bet šiaip ar taip, šiandien jie išmoks ką, kaip gali šiandien. Tai bet šito mažai, ar ne, nes dažniausiai tada sako, gerai, aš išmokau, sako, akordus, aš suprantu, kada jos perimti ir va, puikiausiai dinu. Bet neskamba gerai. Bet norisi kažkaip daugiau su tą ranką padirbti, ne, kad skambėtų, o svajoklį mano, mielas svajoklį, tai ne tavo žvaigždė. Na, taip jau geriau. Ir geriau. Ir žinai, tai ką man daryti, kad šitai apsigročiu? Nu, tai turi muzikuot, bet. Aš to noriu užduoti myslę. Nu, užduoti myslę. Tai čia jau dabar pamoka prasta. Nu, nesvarbu, ar pamoka, ne pamoka, bet myslė. Žiūrėk, čia visiems labai gerai. Žodžiu, man testas. Kurie negrojo gitarai irgi labai jeigu naudinga. Jeigu neišlaikysiu, tai išmetam iš ten. Nu, gerai. Žiūrėk, dėmesio pasiruoš, dėmesio. Nu. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Nu, ką aš tiesiog? Nieko nedarau. O atspėjai, kiek dabar sekundžių aš tyliau? Aha, čia tipo. Mįslė? 5 sekundės. Va, ir neatspėjai. Apie 10 sekundžių. Ir žinai, kodėl aš tiksliau pasakiau negu tu? Už tai, kad aš skaičiavau. Ne, aš atsipirsiu taip pat 1, 2, 3 skaičiavau. Ir jeigu aš skaičiuosiu, tai aš daugmaž galiu pataikyti 10 sekundžių. Jeigu tu neskaičiuosi, tau beveik nebus šansų pataikyti, nes aš išbandžiau su daugybė mokinių ir nežinau, gal iš kokių 30 mokinių vienas pataikė, ten 9 sekundės pasakė, kada net aš į laikrodį žiūrėjau labai tiksliai. Va, tai lygiai taip yra su ritmu. Jeigu žmogus dainuoja kaip stulpas, o svajokliai mano, mielas svajokliai, tai ne tavo. Ir jam, jis nežino, kiek kartų čia duo, 2, 3, tada turi daug teorijos aiškinti, čia 2, 3 kartus čia į apačią, čia į viršų, jis stengiasi mokytis ir žiauriai sunku. Žodžiu, negražiai gaunasi. Ir žiauriai sunku ir nesigauna. Tai yra muzikoje paprastas toksai pavadinimas, tempas, ar ne? Kada aš su koja mušu, arba kad jūs geriau matytumėte, aš linguoju, aš duodu savo tempą, vat kaip aš sakau, pulsacija, kaip širdis. Ar ne, nes mes kaip bet kokią dainą klausom, tai dažniausiai vis tiek mosikuojam galvą, jeigu mums patinka. Ar ne, viskas, aš pasiimu tą pačią svajoklį, mano mielas svajoklį. Ir dabar į kiekvieną tempą, ar ne, vat kada galvą bum, bum, ar ne, aš prabrukau. Mes jau galim nerėkti, mes mikrofas dabar turim čia jau arčiau. Ne taip toli, kaip anksčiau buvo, kaip prie pačių. Aš visą laiką įsiazartinu. Gerai. Nors neazartiška šiaip esu. Žodžiu, yra ritmas ir klausins gabalą. Aš dažnai pats natūraliai pradedu linguoti, ne, jo, nu, taip pat duoti taktą vadinamą liaudiškai. Tempą. Tai ką aš su to darau? Va, ir aš tada galiu neskaičiuoti, negalvoti, kiek man čia kartų kaip reiks perbraukti, bet aš kol keisiu iki kito akordo ir braukiu, vat, kol galvo bum, o svajokliai mano, mielas svajokliai. Sulyg galvos tų penkimo daužimų. Ir paskui aš žinau, kad galiu dar biškiukai improvizuoti, ar ne, kada duodu vienas, o kada duodu gal, pavyzdžiui, kitą pavabraukiu, o svajokliai mano, mielas svajokliai, tai ne tavo. Aha, atvykime greitai. Taip, galiu ir dar sudėtingesnių visokių ritmų prigalvoti. Žodžiu, kitus video galima mokintis, kur tu jau ten primokiausi. Jo, ten biškiukai yra. Kai jau šitą pamoką atlieka, tada galima visokių ritmų mokintis įdomesnių pridėti prie dainos. Va, ir tada jau širdis plaka, jau daina įgyja ir pulsaciją, įgyja tempą ir man nereikia skaičiuoti. Tai tu realiai savo kūnų tarsi, žinai, sukuri tą ritmą, sukuri tą tempą, kokį grosi ir tada atitinkamai gali tai perduoti dešinę ranką, kurią dažniau arba lėčiau užgauni stygas, brauki per stygą. Už tai tu puikiausiai gali matyti, kad atlikėjai sceną, ar ne, jie labai retai taip stovi. Net jeigu taip stovi kaip stulpas, vis tiek šiek tiek bent ausis judina.
įtempo. Kling, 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 kling. Ja, bet dažniau galvo, arba tiesiog gali jausti lingavimus. Jo, tai jau čia labai kukliai. Kurie nekukliai, tai laksto po sceną, kaip turi būti ir dar kokie mušamieji jam pridėlė. Ir dar, žinai, prisiminiu vienas dalykas. Aš, pavyzdžiui, kada pradedam su mokiniais grot kokią dainą, sakau, nu, viens, du, trys, grojam. Jo, dažnai taip. Aš nepaaiškinau, kodėl aš sakau tą 1, 2, 3, jie automatiškai taip daro, bet nesupranta, kad nes kada prašau jų vesdą, jie sako 1, 2, 3 gro. Jo, tiesiog pradeda, bet 1, 2, 3 gro. Paskui dar padaro pauzę, 1, 2, 3 gro. Jo, iš tikrųjų, reikia paaiškinti, ką mes turime omeny, ko jam tikėtis, nes jie išgirsta 3, 4 arba 1, 3 ir nežinau, o kas toliau. Nes čia ir būtent yra tempas, ar ne, jeigu aš sakau greitai, 1, 2, 3, aš jau duodu tą pulsaciją, reiškia taip aš įgūs, tam, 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 tam. O jeigu aš sakysiu greitai, 1, 2, 3, tam, tam. Čia praktiškai galvos tos linksėjimo tempas yra duodamas greitis, ar ne? Sako, važiu, 1, 2, 3, 4, ten važiuoja, žinai, kažką. Tai čia tas 1, 2, 3 ir yra tas tempas, kurio turėtum linksėti maždaug. Taip, arba, tai širdis, kaip širdį arba, užvedu ir plaka mano jo, arba širdis, koja dažnai muša. Taip, koja dažnai muša. Kojas tiesiog eina 1, 2, aš jau koja pradėjau už 1, 2, 3, 4 ir tada pagal tai, kaip pulsuoja, ne, kaip mano kūnas, tapusime, jau jaučiu tą ritmą, pagal tą tempą aš galiu braukti dešinį ranką. Nes labai dažnai, žinai, ką daro? Pastebėjai, jie pradedantis groja ir galvoja, kad tempas ir ritmas yra vienas ir tas pats. Jo. Ir jie tada ritmų pradeda groti, kaip ir dainuoja. O svajokai, mano mėla, svajokai, tai ne tavo, tai ne tavo, tai ne. Oi, aš ne nuo to akordo pradėjau, nuo C pradėsiu. Galima ir nuo G beje pagroti. O svajokai, mano mėla, svajokai, tai ne tavo. Neto lygiai, ne ta ranka. Jie pagal kūrinio vis... Tai dažnai, tai lietai, tai greitai, tai lietai. Bet taip kaip dainuoja. O čia yra skirtingas. Reiškia, pulsacija yra stabilu ir pasikartoja. Visą laiką aš duodu tempą. O jau kaip dainuoju ir natos įsidėsiu ilgesnės, trumpesnės, čia jau kitas. Man nereikia tose... Toks nuolatinis dalykas, gal automatiškai to lygiai susidėlioja tie pulsai. Kaip metras skaitosi, kūrinio metras. Intervalai, tie sudėtingi kažkokiai. Jo, laikas. Tarp, atstumas tarp tų... Tarp ja, paprasčiau, sakant, tai yra atstumas, ar ne? Vienodas atstumas tarp vieno ir kito. Va, tarp braukim, jo. Arba kaip aš gavau, bum, bum, darau vienodą atstumą. Gerai, tai tarkim, mes pagaunam jau šitą pulsaciją, kažkas man duoda 1, 2, 4, arba aš pats klausydamas į dainą, aš pasileidžiu dainą, klausau, dar negroti, klausau ir bandau susirasti tą pulsaciją, tą greitį, kuriuo aš linguosiu, ne? Man pasileidžiu dainą, klausau, o svajokliai, man natūraliai norisi, ne, o svajokliai, man, tai va šitą pulsaciją, šitas greitis, ne? Vadinasi tempas muzikinė. Čia yra mano braukimo greitis, gali būti vienas iš variantų. Taip. Po to aš jį galiu dvigubai greičiau arba dvigubai lėčiau daryti. Nu, galiu skaidyti dar. Jo, sudėtingesnių dalykų, bet pradžiai ne šiaip savo, bet kiek pradedu braukti ir nereikia vien tik vieną kartą ir viskas, nes taip lengviausia. Jau gali drąsiai daugiau, ne? Taip. Tai finiš, jeigu mes teisingai viską padarom, kaip tai turėtų maždaug atrodyti. Ir aš reiškia, pavyzdžiui, jeigu noriu svajoklį, aš pasirenku tempą. Jeigu aš mokosiu, aš galiu lėčiau. O svajoklį, ne romantiškai, aš galiu, jeigu man gerai, ne, o svajoklį, man. Tai aš vata, 1, 2, 3 ar nepasirinku. Taip kaip aš šiuo metu. Kaip grotum lėtai ir kaip grotum aktyviai. Taip, aš, pavyzdžiui, dabar romantiškai pasižiūrėjęs pro langą. Toks vėjukas, lietutis ir taip romantiška, ar ne, tai aš pasiimu lietai, šiek tiek liūdnai, o svajokli, mano svajokli, tavo tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė, tai tik skriba, diskrėjam, tai tau. Ir visai gerai. Tai tik skriba. Bet taip gali būti, tai nėra blogai, ne? Bet jau įdomu, negu vieną kartą prausiu. Va, aš galiu greitam tempiam, tum, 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 ane, o svajokli, mano. Mėla svajoklį, tai ne tavo. Ir kaip jau kalbėjom, aš galiu kaip galvot gal, ar ne? Dvigubai greičiau, svajoklį, mano mėla svajoklį, tai ne tavo, Kai darai šitą linksėjimą, ne, tai ant vieno linksėjimo į priekį linksiu, tai aš braukiu, bet taip pat atgal, kai grįžtų su to pirštu, ir galiu braukti atgal su visą ranką. Pavyzdžiui, gal su braukiamas į priekį, atgal, ir atitikmuo būtų. Į priekį, atgal. Šiuo atveju aš iš vis pavarijavau, ar ne vieną kartą pagrau du greitai. Ta. Natūraliai galva linksa, ne? Ne.
Atrodo kvailokai keistai, bet žinok, kai groja, kai atlikėjas scenui, arba nežinau, YouTube įsirašai, arba žiūri kitus žmonės, tai visai kietai atrodo. Nes jeigu sėdėtum ir tiesiog groji natūraliai, tai toks, nu, kaip akmuo, net neįdomu. Pastebėsi pats atlikėjai, ne, dažnai... Taip, jeigu tu įsijautiesi į muziką, tu negali tavo kūnas nereaguoti į muziką ir tu vis tiek reaguoji ir savo kūnų. Gintarą pastebėsi labai mėgsti, kai groja, tai jau taip įsijautęs, tai net tikrai įsijauti labai gražiai. Aš stengiu, bet žinok, beje, tarybiniai mokyklai mums kartais mokino, kad ne, svarbiausia muzika ir pats turi nei akim nevirti. Ar rūsą laiką? Gerai, kol nepradėjau. Buvo ir tokia mokykla. Tai viskas mes pamokinam, gerai? Jeigu suprato. Žodžiu, suprato. Parašyti. Jo, parašyti komentarį visą. Gerai, iki, viskas, iki kito karto. Jo, dėl iš pamoką, aš nežinau, kaip čia, tikiuosi, viskas įsirašė. Ate. Te. Šitą pabaigą bus labai keista. Galit, jeigu norit išmokti groti gitarą, nuorodą pačioje. Uždėsiu. Gerai, ate.